Sveika, sveiki visi, atvykę į dar vieną... Labą dieną, toliau pasakosim apie bėgimo pradžiamokslius. Tai. Tai šiandien norim pakalbėti, turbūt mes aptarėme su Arno pirmame mūsų video patį svarbiausią dalyką, tai kaip daryti lengvus bėgimus ir kaip apskritai pradėti bėgti. Mm-hmm. Dabar pakalbėsim turbūt apie antrą svarbiausią dalyką, tai yra... Nu, sutiksi turbūt su mūsų pačia svarbiausia treniruotė, kurią mes darom kiekvieną savaitę, nepriklausomai nuo pasiruošimo, kokiom varžybom ir 800-ininkai ir maratonininkai visi daro ką vieną dalyką. Tempo treniruotės. Tempo treniruotės. Tikrai pats svarbiausias dalykas ir kartu vienas turbūt iš tų dalykų treniruotėse, ką dauguma žmonių daro neteisingai. Su visa pagarba ir aišku, daug yra skirtingų metodikų ir visi treniruoja šiek tiek skirtingai, nebūtinai taip kaip mes, kas normalu, bet dažnai visi galvoja apie tempinės treniruotės, kaip apie tam tikras varžybų simuliacijas, kad jeigu, pavyzdžiui, kaip žmonės įsivaizduoja, kad tai yra ten, pavyzdžiui, 8 km bėgimas, ten kokia nors pusmaratonio pastanga ir dažniausiai tas bėgimas baigėsi dar ir šiek tiek greičiau negu pusmaratonio pastanga, dažnai tos treniruotės būna taip greit bėgamos, kad net nebaigiamos, neišbėgamos iki galo ir galiausiai turbūt visi jų nemėgsta. Tai. Jo, šiaip iš tikrųjų gal čia toksai, kai tu nedarai to teisingai, tai tai yra šlikštus darbas, nes, va, kaip minėjot, Jonai, kai kurie žmonės net nebaigia tų tempo treniruočių. Ir gal jo toksai dalykas, ką turėtume paminėti, kiekvienas tikriausiai skirtingai tą tempo treniruotį įsivaizduoja ir tai, ką mes čia papasakosim šiandien, yra tai, kaip mes tą matom. Ką mokslas sako apie tempo treniruotės, kaip viskas turėtų lyg ir būti, o jau praktikoje, kai kurie ten naudoja vienas ar kitas diferenciacijas šito dalyko. Čia tai panašiai kaip ir mes su tais recovery bėgimais, ar ne, dažniausiai klaida yra, kad jie yra bėgami netinkamai per greitai, tai čia lygiai tas pats galioja ir tempo treniruotės. Jo, lygiai tas pats ir tempiniai yra turbūt, jeigu va tą Arno susiminę mokslinę dalį, ir ką mes irgi labai matuojam at laktato testus darydami, tai tempinės treniruotės, jeigu labai trumpai priešti, jos neturėtų būti tapatinamų su varžybiniam pastangom. Tempinės treniruotės tikslas yra treniruoti aerobinį pajėgumą. Tai yra pagrindinė, vienintelė ir svarbiausios funkcija, dėl to ta treniruotė taip svarbi visom rungtim, nes visos rungtys jau nuo vidutinių nuotolių yra priklauso nuo aerobinio pasirengimo. Tai yra aerobinė, tai reiškia, kad mūsų medžiagų apykaita pagrinde dominuoja deguonies pagalba, mes deginam riebiasias rūgštis kaip energijai, mes perdirbam visą susikaupusį laktatą. Tai yra aerobinės treniruotės. Jos liaudiškais terminais neturi rūkštinti, neturi jaustis sunkios. Tempinės treniruotės tai yra tos grinai bazinio mūsų viso variklio tikro vat, fiziologinio variklio lavinimas. Tai jos yra mūsų motoras, tai yra motoro stiprinimas. O tai dabar, jeigu kaip suprasti, tai recovery ar bėgimai irgi lavina aerobinį, ar ne? Taip. Taip pat, tai lygiai taip pat kaip ir tempo, yra kažkoks skirtumas? Būtent, jeigu įsivaizduotum, trumpai atsakysiu, jeigu įsivaizduotum, galėsim netikišt gal skaidrę pailiustruoti, jeigu įsivaizduotum savo aerobinį tą aerobinio pajėgumo spektrą, kur vat, nu, tu pradedi bėgti, šiek tiek deguonies tas naudojimas didėja, tada jisai pykina ir pradeda po to mažėti. Tai visos va šitos treniruotės aerobinės yra įvairiose šito aerobinio spektro vietose. Tai recovery bėgimai yra apačioj. Tada aptarsim aptempo treniruotės, kurios yra per vidurį ir tos jau tempinės ar slenksinės treniruotės yra pabaigoje. Bet iš esmės tai yra aerobinis darbas. Jo, tai super, šiaip va tokia intro gal čia padarėm, kai kas galėjo skambėti labai moksliškai ir baisiai, tai dabar gal išskaidysim visą šitą informaciją ir plačiau paliesim visus tos dalykus, tai pirmas dalykas, ką tikriausiai gal ypač tiems žmonėms, kurie neturi galimybės, nežino, kas yra laktatas, neturi galimybės jo matuotis, nesupranta gal šitų dalykų, tai... Dauguma turbūt. Jo, didžioji dauguma. Dabar galvo, ką jie čia šneka? Jo, tai gal apskritai, kas yra tie tempo bėgimai, kaip jie turėtų jaustis, kokia turėtų būti pastanga ir koksai gal net ir atstumas tas bėgamas arba apskritai, kiek to turėtų būti mūsų rutinoje. Tai klasikinė treniruotė, kurią mes darom, turbūt visi ir jūs jau kaip labiau pažengia ir jūsų bėgikai, kurie tik pradeda, klasikinė treniruotė tempo, tai yra kilometro
tempinės atkarpos su labai trumpais polsiais. Tai, pavyzdžiui, vat, pradedantiesiam bėgikam, kurie dabar, jūs, sakykime, jau pirmą video pasižiūrėjot, prasibėgiojot recovery bėgimus, jau padarėt straidus, dabar norite traukti tempo treniruotės, tai mūsų pasiūlymas būtų pirmą tokią treniruotę daryti 5 kartus po kilometrą. Bėgti, su minutės polsiu. Su minutės polsiu. Ir tie kilometrai, tai vat, kad jūs dabar ir pasakysim svarbiausią dalyką, kad jūs pataikytumėte į tempo pastangą, tai jeigu žiūrit pagal maksimalų pulsą savo zonas nustinė, tai turėtų būti tarp 80-82% nuo jūsų maksimalaus pulso. Jokių būdų nedaugiau. Įvardinus į skaičius, tai statistinis žmogus, ko gero, gali taip savo pulsą pakelti iki 195-200 dūžių per minutę, tai tempo pastanga, jinai turėtų būti tarp 155-160. Taip. Ir dar kas svarbu paminėti, kad bėgant tas atkarpas po kilometrą, tai nereikia siekti, jau per pirmą atkarpą pasiekti tą... Net per pirmą minutę atkarpos. Per pirmą minutę, taip. Nes iš praktikos gal ką labai matom dažnai, tai kad žmonės pradeda bėgti labai greitai, kad pasiektų tą 160 ir tada taip labai gražiai, regresyviai, lėtėja. Tai tempo, jau pats žodis tą sako, kad tai yra tam tikras tempas, tai jis turėtų būti daug maž pastovus. Tai pirmosi treniruotis tikriausiai gan sunku gal kartais išsiaiškinti, vat, ką reiškia. Klaidų gali būti, bet mintis tokia, kad turėtų būti paprastai turbūt, aš dabar iš savo pavyzdžio galvoju, kaip bėgu į tempinės treniruotės, tai dažniausiai netgi tą jau maksimalų pulsą pasiekiu turbūt iki antros atkarpos pabaigą. Pirmoji atkarpoji dažnai tu net nepriartėjai prie jo, nes jau žinai, kad maždaug savo tą vat pastangą ir taip ir turėtų būti, bet... Turbūt vis tiek esminis dalykas, netgi ir mokantis, kad to 80% maksimalaus pulso jokių būdų nereikia peržengti. Nes jau tai tikrai reikš, kad tai jau yra netempo treniruotė. Kitoj slenkščio pusėje. Būtent. Pagal pastangą šitą treniruotę, kiek to jeigu vardintum iš 10 balų, kai jau 10 yra... Tai čia max būtų, manau, 6 iš 10 būtų. Na, aš irgi manau, 6-7 iš 10. 6-7, ar gal irgi jau to. Tai aš silpnesnis dėl to. Jau vieną atsikelti iš lovos ryte yra 8-10. tai vat įsivaizduokit, bet tai turi būti sąžiningai prieš save. Aš dažnai sakau, ir mes turbūt ne visi gal čia iki galo sutariam, bet aš dar taip pridurčiau nuo savęs, kad jeigu... bėgi va tą tempinę treniruotę, bėgi tą kilometrą, jeigu kažkas ateitų su šautu, sakytų, dabar turi nubėgti 2 valandas šitą pastangą, nu tai tu jau labai labai pasistengęs turėtų maždaug ir išlaikyti. Jeigu jau tik, kad tu ten nu maksimum valandą išlaikytum, tai nėra tempinė treniruotė, tai yra jau kažkas kito. Tai yra, reikėtų dar paminėti, gal nenusiminti, jeigu dabar va su šautu jūs nenubėgtumėt tų 2 valandų, smetame irgi priklauso nuo jūsų lygio ir kiek laiko jūs sportuojat. Nu, gal kažkas apskritai dabar dar 2 valandų nenubėgtų, bet... Čia iš toje vietoje ir ginčiame su Jonu, kur sakė, nuo savęs pridės, tai čia jau aukštesnio lygio sportininkams, sakykime, gal 2 valandas, nes tikrai kaip kuriems žmonėms iššūkis būtų apskritai 2 valandas nubėgti, bet paėmus tą pačią atkarpą, jeigu jūs bėgat kilometrą tam tikru laiku, tai tas kilometras jis neturėtų jaustis, kaip tai būtų maksimalus greitis ir kad laukti, kada jisai pasibaigs ir kada čia ateis ta poliso minutė. Ir apskritai, ta poliso minutė nėra labai ilgas laiko tarpas, tad nereikėtų užvaryti ir labai greitai bėgti to kilometro, nes po to laukia kitas kilometras, po to laukia dar kitas. Ir jų visų pastanga turėtų būti daug maž vienoda. Taip, ir dar finišavus, tarkim, tą kilometrą, tai ženklas, jeigu jau deda rankas ant kelių, tai reiškia, per greitai. Gražiai, gražiai, opa! Kelintą ratą bėgi? Ne, 4 ratą. Kelintą bėgi, sakau. Tai apibendrinant viską, pirma treniruoti tempinę galėtų atrodyti kaip 5 kartai po kilometrą su 60 sekundžių polsiais, per kuriuos galit stovėti, vaikščioti, nėra svarbu. Pulsas nedaugiau 82% maksimalaus dūžio ir pastanga subjektyvi 6-7 iš 10 nedaugiau. Jeigu šituos dalykus bėgant visus, taip sakant, pažymit visas varneles, jūs tikrai darot tempinę treniruotę, tikrai lavinant savo aerobinį pajėgumą ir tikrai stipriesit. Ok. Tai kitas klausimas tada gal kaip dažnai tas treniruotės mums reikėtų daryti ir apskritai metų eigoje, kur įsipaišo tempo bėgimai ir kiek jų daryti, kada juos daryti.
Tai tempinius bėgimus mes darom visada, be sustojimo, kaip, kaip poteriukus, kiekvieną savaitę. Čia kalbant metų perspektyvai visada, ta... ne kiekvieną dieną. bet iš tiesų tai turbūt viskas aplinkui keičiasi, nes būna ir sprinto ciklai ten bėgant 800, būna anaerobinės treniruotės, būna įvairiausių dalykų, bet vienas dalykas yra konstanta, tai yra tempinės treniruotės, kurias mes tikrai darom vienu ar kitu būdu visą laiką. Nes ilgalaikiam progresui ištikrinti jos yra būtinos. Mhm. Tai realiai čia toks irgi kaip statybinis blokas kartu su ramiais recovery bėgimais, tai yra tiesiog pamatai, ant kurių mes paskui dedam ir realizuojam save varžybose, ir, o be šito viso darbo tiesiog to nebūtų. Nebūtų ilgalaikio kažkokio formos palaikymo. Taip. Tai jo, tai vat vieną kartą metus, per savaitę būtinai bent drąsiai, kartą, taip. O priklausomai dar nuo to, kam ruošiamės, kada yra tie startai, tai galima drąsiai net ir du kartus kartais bėgti, paskui jau kai prasideda specifinis darbas, tada sumažinam iki vieno, gal net jau ir paskutiniam savaitėm, tarkim, prieš svarbias varžybas ar kažką net panaikinti galime, nes darom ten jau kitas treniruotis, bet šiaip visus metus bent po vieną treniruotę per savaitę tempo turėtumėm įdėti. O yra skirtumas, skirtingų tipo tempo treniruotės? Puikus klausimas. Tai manau reikėtų pasakyti du dalykus. Tai vienas, kad dėl tos treniruotės po kilometrą, kaip minėjom, kad jinai turbūt kils klausimų iš karto, kaip ją po to kartoti ar progresuoti. Tai tempinės treniruotės turi, jų intensyvumas turi nesikeisti, bet stiprėjant apimtis turi šiek tiek didėti. Tai va šitą treniruotę galima ilginti, nu ir čia labai priklauso, aišku, čia sunku vieną patarimą duoti, nes priklauso nuo kas, kam ruošiasi, bet šiaip jeigu va 5 po kilometrą išbėgat nurodytom sąlygom ir tai jau darosi lengva, tai drąsiai pridėkit dar po kilometrą ir pasistengit, pavyzdžiui, iki 8 kilometrų prieiti, nes tai tikrai nėra intensyvus darbas, tai turėtų būti lengva padaryti. Tai va šitas tempinės reiktų didinti, o dabar atsakant, grįžtant į tavo klausimą, koks yra kitas būdas, tai turbūt nu, antras toks dramblys mūsų laikantis visą pasiruošimo tą planetą, tai yra tos vadinamos aptempo treniruotės, kurios kur mes vadinamės aptempo, kiti turbūt jas tiesiog krosais vadintų. Greitesnis krosas. Greitesnis krosas. Tai Arnai, tu pristatyk, kaip tu supranti aptempo treniruotę. Tai aptempo treniruotės, čia dabar neseniai irgi diskutavom apie apskritai šitą terminologiją. Tai kai kurie žmonės laiko tą aptempo bėgimą greitų krosų ir labai dažnai matom, kai žmonės bėga iki, tarkim, 150 dūžių per minutę, kas daugumai yra tikrai jau nebėra tiesiog tas vat, lengvas krosas, tai mūsų žodynė, tai ir yra tas, jeigu kalbėjom, kad tempo bėgimas yra tarp 155-160, tai aptempo jau būtų tarp 150-155. Ir tai yra tiesiog lėtesni, ramesni tempo bėgimai. Per daug gal irgi nelendam į fiziologiją, bet tai yra ta vat, fat max dažniausiai zona arba riebalų oksidacijos zona, kur kaip mūsų kūra naudojam riebalus, kurių mūsų kūne atsargų yra baisiai daug tiesiog, tai, lyginant su angliavandeniais. Lyginant tave su manim. Bet iš tikrųjų, šitos treniruotės labai naudingos, jos, jų dar puikumas, aš kaip, pavyzdžiui, irgi, vat, tarkim, žiūrėdamas į Egio planą, vat, kuris dažnai jas daro labai fainą, nes jų gali prašyti tikrai nesikuklindamas, nežinai, kad jos tikrai nenuvargins labai, jos duos pakankamai daug naudos už labai nedidelius kaštus. Tai jas taip gali drąsiai įmesti, netgi mes derinam kartu su tempinėm treniruotėm tom vat, po kilometrą, bet pradėti galima ir kitas dar dalykas, kad jų apimtis irgi gali būti didesnės ir dažniausiai va, tas aptempo treniruotės mes jau jų neskaidom į atkarpas, tai bėgam vientisą pratisą krosą. Tai vėlgi dabar prieikim prie konkretybių, kad nebūtų tai tik tai abstrakcijos, kaip galėtų atrodyti pirmas pradedančio bėgiko aptempo bėgimas. Tai va čionais irgi, va, Jonas jau paminėjo šiek tiek, kad čia jau galim daryti didesnį apimtį, bet tai neturėtų būti kiekvienos dienos bėgimas, tai vėlgi jų turėtų būti derinant su kitom treniruotėm galbūt vienas per savaitę. Tai. Ir jeigu jau kalbėjom, kad tempo metu tuos vat, po kilometrą, tarkim, bėgtumėm 5 po kilometrą, kas iš viso gaunasi 5 km darbo,
taip nuo 20 iki 30 minučių daugumai žmonių, tai aptempo galima jau būtų pratesti ir tą vat vientisą, bet ramesnį bėgimą daryti 40-45, kai kuriais atvejais net ir iki valandos bėgimo. Nes tokią pastangą jau tikrai mes galėtumėm, jau kai kalbėjom, kad keletą žodžių tempo metu turėtumėm tikrai bent jau pasakyti, tai čia nais anekdotus drąsiai pasakyti vienas kitam turėtumėt. Pastanga 5-6 iš 10 taip, turėtų būti dar tikrai. Dar porą balų nusimetam nuo tempinės treniruotės pastangos ir bėgam drąsiai iki valandos laiko. Tai realiai tas aptempo turėtų būti didžiausias iššūkis tiesiog išstovėt ant kojų, ar ne? Būtent. Kad toks, būtent. Tas... Ko net gal nebūtų, nereikėtų net vadinti iššūkiu. Taip. Bet jos sunkiausia dalis yra tiesiog psichologiškai. Nuobodžiai ilgai. 10 km reikės bėgti šiek tiek greitesnė negu krosas. Manau, galima pradėti, tarkim, jeigu bėgiko pirmą tempinį treniruoti 5 po kilometrą, tai kartu su šitą treniruotę, pavyzdžiui, galėtų kitą savaitę derinti, tarkim, 6 km bėgti tuo aptempo tą pastangą. Tai ir tokia pradžiai patyrusiam bėgikam, tai šitos dvi treniruotės netgi puikiai tilptų į tą pačią savaitę, bet pradedantiesiam labai puikus dalykas būtų tiesiog pavarijuoti. Padaryti vieną savaitę tempo, kitą savaitę aptempo, ilgesnę, bet be polso pertraukų. Ir va tokie va toks šalia recovery bėgimų, šalia stride, kuriuos aptarėm, šitos dvi treniruotės turbūt mano galva, jūs gal neprieštarausit, tai yra 95% viso pasirengimo. Visos tos treniruotės, kurios yra ten skirtos pakentėti, išbandyti varžybinę pastangą, išmokti ten laikyti varžybinį tempą, jos sudaro labai nedidelį procentą iš tikrųjų. Šiaip mes galim net kaip pavyzdį pasakyti, jau nesam visiškai nauji bėgikai ir tarkim mano savaitinis kilometražas dažnai būna apie 100 km per savaitę. Ir iš tų 100 km tie darbiniai jau tikrai stiprūs kilometrai būna 8-9 per savaitę. Maksimum. Grubiai tai yra 8-9% per savaitę, o 90 ir virš 90% yra recovery bėgimai, tempo bėgimai, aptempo bėgimai. Taip. Ir prašau, tikrai nereikia būti vien tiesiog tuo rekreaciniu bėgiku, kad tokias treniruotės taikytum savo. O dabar pakalbėti apie rezultatus ir tą progresą, tai kaip bėgikui įsivertinti, ar jis progresuoja, ar tik tais tas kilometražas, kad didėjantis apimtis yra progresas, ar dar kažkas? Jo. Čia labai svarbus klausimas, nes progresas turbūt visus labiausiai ir domina čia susirinkusius tada. Tai jo, bet progresas, jeigu neturi ten galimybių maktuotis laktatų ir taip toliau, tai tiesiog paprasčiausiai įsivertinti kaip ir su recovery bėgimais. Jeigu jūs bėgo, tarkim, pirmą aptempo bėgimą, ten 150 pulsų ir jūsų tempas buvo 6 minutės 30, tada jūs padarėt, tarkim, porą mėnesių treniruočių ir žiūrit, kad lygiai tuo pačiu pulsu jau bėga 6 minučių peisu. Tai viskas, vadinasi, jūs progresuojat. Tai yra laikant tą pačią pastangą, tą patį pulsą, didėjantis greitis ir yra progresas. Bet, vėl pabrėžiu, ne didėjanti pastanga ir didėjantis greitis. Ir šiaip aš gal čia nais ir įsterpsiu, ištvermės sportas gal toksai nėra super dėkingas laikui ir tikrai reikia turėti kantrybės ir nesitikėti, kad jeigu šią savaitę bėgau 6.30, kitą savaitę bėgsiu 6.15, dar kitą savaitę 6 minutės ir kad taip kapsės tos sekundės. Kartais tikrai būna ir apskritai toj visoj progreso kreiviai bus ir pakilimo, bus ir nuopolių šiek tiek ir to irgi nereikia įsigasti, bus blogesnių dienų, bus geresnių dienų, tai visa tai yra proceso dalis. Bet ilgoj perspektyvoje, po poros mėnesių pažiūrėjus atgal į savo planą, ką irgi reikėtų gal tikriausiai daryti ir vestis, sekti savo tuos pačius tempus ir pulsus. Bet visiškai sutinku su to, kad tu pasakėjai, bet vis tiek, manau, ir tai labai svarbu įvertinti treniruotėse, kad jeigu jūs darot ir pradedat kažkokią naują treniruočių metodiką arba pabandot naują treniruotę ir vis tiek, manau, per pirmą mėnesį turi būti kažkokie progreso ženklai, nes jeigu jūs darot kažkokią treniruotę ir, tarkim, per mėnesį nėra jokių pokyčių, turbūt kažkas ne taip. Arba ta treniruotė netinkama, arba tai yra, kai tu sakai, tai neturi būti dramatiškas progresas, bet jūsų kūnas turi po truputį teigiamai reaguoti naują stimulą. O šiaip, jeigu dar matom tokius dalykus, kad viskas regresuoja,
Tai viena tada, tikriausiai tada tikrai klaidos, iš to priežasčių ir yra per greitai bėgami bėgimai arba ten jau kitos, kiti niuansai, atsistatymas, miegas ir panašiai. Taip. Ir dar kas iš savo patirties gal pridursiu, kad labai svarbu nedaryti išvadų, tarkim, po vienos treniruotės. Taip. Žiūrėti tą tokį didesnį paveikslą ir, tarkim, jeigu kurį laiką jau nebesibėga, tai tada jau pradėti kažkokius pokyčius. Taip. Tai ką dar čia reikia pridėti? Tai apžvelgiam, kas yra tempo bėgimas, kur juos įkomponuoti savo treniruočių planą, taip, kiek jų daryti. Gal aš dar tokį pasitikslinimą dėl progreso. Kiekvieną savaitę po kilometrą prisimetinėdami po 5 savaičių turėsim ten 15 km bėgimą. Taip. Iki kur galima kelti tą tempo zoną, vat, tuos po kilometrą bėgimus, tarkim, ar tas irgi vat, progresas, tarkim, pakylam iki 8 km, paskui didinam greitį, ar tai palaikom. Kaip mes ir kalbėjom, bendras tas toks jau visiškai sutartinis ir tikrai labai galiojantis ir veikiantis dalykas yra visą savo savaitės kilometražą, jeigu padalintumėt procentais, tai 20% yra maksimaliai tas vat, visas greitesnių treniruočių darbas. Čia visas jie sudėjus į vieną gardą. Tai jau tai neturėtų smarkiai viršyti šito skaičiaus. Tai kiekvieną savaitę po kilometrų pridėti nereikia? Ne, nereikia. Tikrai nereikia ir nepamiršti reikia, kad reikia ir pulsinės savaitės padaryti, gal apie tą periodizaciją ir kaip išsidėlioti dideliai perspektyvoje, nes net atskirą video galima būtų padaryti. Jeigu bus įdomu, beje, tai tikrai klauskite ir kaip ir su visais kitais klausimais komentaruose. Bet, like, subscribe. Taip, bet jo... Tai mano galva, svarbiausias dalykas su tempiniam treniruotėm tiesiog ištrinti iš savo operacinės sistemos tą mintį, kad tai yra varžybinė pastanga, negalvoti, kad jeigu aš bėgu tempinę, tai čia dabar aš turiu kažkokį ten būtinai pataikyti ten laiką būtinai arba peisą. Tai yra jūsų variklio stiprinimas, tai yra bazinės treniruotės, jas reikia daryti labai tiksliai, labai disciplinuotai, nepersistengiant, prisižiūrint pulso, prisižiūrint pastangos ir su džiaugsmu. Taip, tai pasiekti džiaugsmas. Taip, ir šiaip gal čia ne kartą jau minėtas dalykas, bet aiškinti savo formą ir va, kaip mes sakom, kohonę savo, tai jau reikėtų varžybose, o ne treniruotėse. Tai tos varžybos, bėgimai visi, tai jie ir turėtų parodyti, kas buvo padaryta, o tenais lyginti su kitais treniruotėse, kad kitas bėgo tempinį 3.40 peiso, aš irgi taip noriu bėgti, tai tikrai nereikėtų ir judam savo ritmu, mėgojamės to procesu ir progresu ir tiesiog būnam savo zonoj. Savo zonai. Labai gerai, pasakėjai. Nu, mes dabar kaip zonai atrodo. Bet jo, o paskui ateis laikas ir pamatysim, ką mums pavyko uždirbti tiesiog. Super. Tai toks vat mūsų bėgimo pamokėlės ir patarimų skrinelės video. Tikėkime, kad buvo aišku, jeigu ne, tai rašykit, pabandysim gal aiškiau kažką. Jeigu norisi kažko daugiau vat, iš mokslinės pusės ar kaip tik per daug, ar norisi paprasčiau, tai irgi sakykit. Ir bandysim tada jau tobulinti viską. Liuks. Taip. Iki. Viso. Ja.